Šiandien mes matome labai aiškią stagnaciją. Seime turiu prisipažinti, kad beveik gaunu veltui algą, nors kiekvieną dieną aš būnu Seime, nuo ryto iki vakaro, tačiau Seimo salėje netenka pabuvoti. Nes įstatymų nėra. Ir šiuo metu, aišku, dabar yra biudžetinė pertrauka, bet prieš tai turėjome, vėl iš tiesų neturėjome sesijų, man labai sunku suprasti, kas vyksta. Tai stagnacija yra ir nieko neveikimas yra labai jaučiamas. Iš kitos pusės mes matome labai aišku šitos valdžios savanaudiškumą, ką mes irgi pabrėžėme, tai kad premjero alga didėjo 2500 litų, Seimo narių alga didėjo 2000 litų, atstatomos algos yra daugiausiai uždirbantiems valdininkams, tas yra mums nesuprantama, aišku, argumentai bus, kad buvo konstitucinio teismo sprendimas, tačiau turbūt jį įgyvendinti buvo galima ir kitaip, galbūt algas galima buvo atnyti palaipsniui, tą mes ir siūlėm, buvom pateikę įstatymą pataisas, tai trumpai tariant, mes matome neveikimą, dėl to neveikimo 30% didėja, Elektros gali padidėjusios yra biržoj kainos, dėl to neveikimo didėja ir vandens kainos, ir vilniečiams, ir šiauliečiams. Taip pat matome, kad savanaudiškumą, iš kurio paseka didėjančios algos pirmiausia daugiausiai uždirbantiems ir patiems politikams.